Sveiki, o jei rimtai. Prasidėjo karas jau Lietuvoje. Lietuvoje prasidėjo karas prieš opozicinę žiniasklaidą, prieš opozicijos žmonės, prieš kitaip manančius. Prasidėjo konstitucijos laužimas, kur sakoma, kad galima turėti nuomonę, galima laisvai reikšti savo nuomonę, kuri nebūtinai sutampa su sisteminė, su vyriausybės nuomonė. Galima kritikuoti valdžią. Tai už visus šitos dalykus prasidėjo persekėjimas ir mėginimas susidoroti. Lietuvos radijo ir televizijos komisija atsiuntė raštą Arnui Kliuvečkai, reiškia, tai yra Kitaip TV, kad jie yra baudžiami. Jie yra baudžiami už, pacituosiu, atlikus stebėsiną LRTK nustatė, kad Lietuvos Respublikos vartotojams YouTube platformos Kitaip TV kanale yra teikiamos užsakomosios audiovizualinės žiniasklaidos paslaugos. Šio kanalo pagrindinė veikla – programų žiūrėjimo paslauga, kurioje turinys vartotojui teikiamas be registracijos informavimo, pramogų ir švietimo tikslais. Jame yra siūlomas tiesioginis programų transliavimas, kuriam pasibaigus yra galimybė programas žiūrėti pagal vartotojo prašymą jau pasirinktų laiku. Lietuvos Respublikos visuomenės informavimo straipsnio įstatymo 33 straipsnio 1 dalinį nurodyta, kad užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų tiekėjai prieš pradėdami šią veiklą privalo transliavimo veiklos ir retransliuojamo turinio licenzijavimo taisyklėse nustatytą tvarką pranešti apie tai LRTK. LRTK, Lietuvos radijo ir televizijos komisija, užmiršo šitoje vietoje paminėti vieną dalyką. Jie nubaudė Kitaip TV, bet jie užmiršo paminėti vieną dalyką, kad Kitaip TV tai yra prodiuserinė kompanija, kurianti laikas, o netransliuojate. Ir jie neprivalo pranešinėti, kad jie nieko netransliuoja. Žmogus netransliuojantis neprivalo pranešinėti, kad jisai netransliuoja, o transliuotojas yra YouTube. Tai yra Amerikos jurisdikcijai priklausanti kompanija. Ne Lietuvos. O Lietuvos radijo ir televizijos komisijos veikla, jinai skirta tik tai Lietuvos subjektam. Lietuvoj registruotim subjektam fiziniam ir juridiniam asmenim. Taigi šiuo atveju čia yra iš vis, iš piršto lauštas kažkoks kaltinimas ir mėginimas susidoroti su laisvu žodžiu. Mes jau realiai, va tokiais veiksmais, Lietuvos radijo ir televizijos komisija, kuriai vadovauja Rimantas Bagdzevičius. O Rimantas Bagdzevičius, jau kaip čia man atsiuntė žmonės, reiškia jo gyvenimo draugė, seniai žinoma kaip KGB darbuotoja, reiškia turinti įtaką ir jav, ir teatralai Kaune, kol jis dirbo Kaune, irgi sakė, kad toks pats šleifas už jo pečių. Jisai stovi tėvo, dievo dešinėje, balkonėlėje, tai yra dabartinio, reiškia, valdovo naujai įvardinto dešinėje balkonėlėje. Mes apie tai nekartą sakėm. Ir kas gali paneigti, kad valdovas tiesiog taip nutarė duoti komandą susidoroti su kitaminčiais. Lietuvos radijo ir televizijos komisija visiems siuntė, reiškia, raštus, kad visi turėtumėt mūsų klausyti, visi čia turėtumėt. Aš, kiek žinau, jau kitos, reiškia, opozicinės žiniasklaidos priemonės tiesiog įregistravo savo veiklą oficialiai kaip prodiuserio, kaip autoriaus įregistravo užsienyje, kas Latvijoje, kas Anglijoje, kas Lenkijoje ir čia šitokiu būdu tikrai niekas nieko nesustabdys. Bet tokie primityvūs, kgbistiniai, sovietiniai susidorojimo metodai jau iš tikrųjų manau, kad rodo desperaciją šitos valdžios. Antra vertus, jie bando susidoroti ne policijos rankomis, nes tai iš tikrųjų būtų skandalas ir jie praloštų visus teismus, žmogaus teisų teisme, nes tai yra konkretus konstitucijos straipsnio pažeidimas. Jie bando ieškot vat, svetimom rankom per kažkokį Bagdzevičių, kažkokius artistus užsiundyt. Nu, pavyzdys reiškia, štai atkreipkite dėmesį, atsiuntė
biplanai organizatoriam, tai yra klubui Titanikas, štai tokį pareikalavimą, kai koncertuos biplan, kad nebūtų Orlausko, nes biplan nenori, kad būtų reklamuojami, kai Orlauskas veda. Ir jie negali stovėti vienoje scenoje su Orlausku. Čia dar vienas, reiškia, pavyzdys, kaip svetimom rankom bandoma susidoroti su savo nuomonė, motivuotai reiškiančiais žmonėm. Aš priminsiu, kad tas pats Maksas Melmanas, tokia keista lietuviška pavardė, jo, Maksas Melmanas, Milmanas, reiškia, grasino susidoroti su manim, reiškia, niekas į tai nesureagavo, bet aš pasiūliau pats atvažiuoti ir tai tada pradingo bičiukas. Čia toks, žinot, jau vienas irgi ten toks slapstis įstonkus pasakė, atvažiuo, kažkaip dosiu į snukį, kaip atvažiavo vienas, reiškia, tai tas bėgo su policija. Čia tas pats va su šitais, jie bando iš pasalų, reiškia, su kažkuo susidoroti, ir čia ne vien mano atžvilgiu, aš priminsiu, kad ir Valinskas pareiškia, kad jisai darys viską, kad Selo Paškevičiaus kūrinių nebūtų radijo stotise, kad jie negalėtų koncertuoti, kad jie iš vis išnyktų iš Lietuvos, ir tai yra persikėjimas žmonių dėl apskritai tokio Paškevičiaus atveju, tai pats Paškevičius iš viso savo nuomonės nėra kaip ir pareiškęs. Čia dėl jo sūnaus. Selas alaus išgėręs pasakė tą patį realiai, ką pasakė Vytautas Landsbergis, bet Vytauto Landsbergio, reiškia, dėl to, kad pasakė, nu išmirs ten pusė žmonių, nu ir kas žemėje lengviau bus. Selas pasakė kažką tokio pačio, bet Selą puola, o Landsbergiui koncertuoti leidžia. Bet tai yra suorganizuotas realus karas. Šiuo atveju jau iš pogrindžio jie išlipo į viršų ir bando susidoroti su visais žmonėm. Ir visuomenės reikalas, toj pačioj konstitucijoje parašyta, kad visuomenės turi teisę gintis, jeigu kažkas kėsinasi į konstitucinės vertybės. Tai šiuo atveju aš manau, kad kiekvienas padarus ir save gerbintis pilietis nesilankys koncertuose, kur groja visa šita šaika, kuri pradėjo šitą persekėjimo ne vien tik manęs akciją, bet ir, reiškia, kitų artistų. Dažniausiai tai visi vyresnio amžiaus. Reiškia, artistų persiekėjimai ir mėginimą uždrausti jam koncertuoti, jie siekia kelių tikslų. Visų pirma, tai jie konkurenciniai, va tokioj nešvarioj konkurenciniai komoj nori atlaisvinti aikštelės, kad jie vieni galėtų koncertuoti ir, reiškia, rinka tada sumažėja, jie turi daugiau užsakymų. Antras dalykas, jie to pačiu ir įvykdo valdžios užsakymą, o jie visi, gi mes puikiai žinom, jūs puikiai žinot. Visuose bendruomenėse, savivaldybių koncertuose, tie patys snukeliai už valdiškas lėšas koncertuoja. Nes už bilietus jie patys negali susirinkti žmonių į koncertus. Ir čia gaunasi taip, kad mes patys finansuojam savo vertybių niekintojus. Aš kaip Lietuvos šeimų sąjūdžio tarybos narys ne kartą pasakiau, kad Lietuvos šeimų sąjūdžio vieninteliai klausimai, kurie domina, neįdomina, kas lovai su ko miega. Absoliučiai neįdomu. Bet mes kovojam už teisę, kad mes turėtumėm teisę, kaip konstitucijai parašyta, auklėti savo vaikus pagal savo įsitikinimus ir pagal tai, kaip mes norim. Mokslas Lietuvoje turi būti kokybiškas. Kiekvienam nemokamas. Medicininis aptarnavimas turi būti kokybiškas, kaip parašyta konstitucijai. Kiekvienam nemokamas. Ir šeima, tai yra vyras ir moteris, taip kaip parašyta konstitucijai. Ir konstitucijos dar niekas nepakeitė. Ją galima pakeisti tik referendumo būdu. Jie bando šitos žmonės, kurie sako, kurie drįsta sakyti tiesą ir kurie drįsta ginti konstituciją, va tokių partizaninių būdų, reiškia, pašalinti apskritai iš gyvenimo. Jie kėsinasi į mūsų realiai gyvybės. Mano tai ne, aš turiu pajamų kitų šaltinių, bet kiti artistai, tokie, sakysim, kaip Paškevičius ar Selas ar kitų, net neminėsiu pavardžių, vyresnio amžiaus, jie
jie iš tikrųjų, manau, kad pateko į keblę padėtį. Ir aš galiu išvardinti tos žmonės, kurie čia dalyvauja. Tai yra prodiuseris Tyla, kuris per mamą apdovanojimus su šitą vaivorykštinę vėliavėlę mojavą ir sako, aš turiu mergą, bet čia dzin. Taip, jie visi tokie. Ir tas pat Donatas Montvidas, kuris, kaip sakyt, reiškia, prisideda prie šito. Erika Jennings, kur irgi, kaip matote, nelietuvišką pavardę. Šitas biplanas Maksas Melmanas su Hebrytė, irgi, kaip sakyt, tautybė turbūt niekam nekelia bijonių. Kirilkinas, kuris pareiškia, kad čia visi homofobai. Nors patys jie visi yra tokie akivaizdus, primityvus heterofobai. Heterofobai. Ir jų yra mažai, bet jie yra agresyvūs ir galbūt piktesni ir kol kas iki šiol jie taip vat iš tikrųjų naudojosi tolerancija, gerumu ir lipo ant galvos. Vieną kartą reikia duoti atkirtį labai aišku ir aš, jeigu prisidėsite prie mūsų ir neisite į šitų išvardintų piliečių koncertus, neįsite į klubus, kad ir tą patį Titaniką, kuriame čia dėl biplanai Titanike atsisakė koncertuot. Jeigu aš vesiu, tai klubas Titanikas yra šventoji, ten ir Kirilkinas atsisakė koncertuot, jeigu aš vesiu renginį. Nors aš tam Titanike virš 30 metų esu, reiškia, dirbęs panašiai taip apie 30. Ir dabar, reiškia, pasakė, kad aš ten nepageidautinas. Viskas tvarkoja. Viskas tvarkoja. Bet lazda turi du galus. Čia tiesiog jiem žinutė visiems. Ir aš šito klausimo tikrai nepaliksiu, bet gerbiami žiūrovai, jeigu jūs prisidėsite, padėsite visiems mūsų seniems, geriems, kokybiškiems artistams išgyventi, daugiau kviesite Paškevičių, Selą į savo renginius, Ovidijų Vyšniauską, Violetą Riubiškytę, Vilių Tarasovą, tikrai kokybiškus dainininkus atlikėjus, tai jūs tikrai nenukentėsit, bet mes parodysim jiems, kad Lietuva yra ne jų kraštas, jie savo Vilniaus liberastiniam internate gali sėdėti ir koncertuoti. O kiek jie ten tų koncertų turės? Ir pareikalaukite iš savo bendruomenių, iš savivaldybių, kad nesamdytų jų už jūsų pinigus, nes jų vertybės iš tikrųjų netitinka Lietuvos vertybių ir Lietuvos žmonių vertybių. Jų vertybės priešingos Lietuvos konstitucijos visoms nuostatoms. Ir tokie žmonės galėtų savo koncertuoti toj pačioj Rusijoje. Jų ten yra, vat, jie rusiškais metodais dirba, jie ten su rusais galėtų savo drąsiai, tiesiai, šviesiai ir sudalyvauti. Šiandien tiek, o jei rimtai, man tai nebaisu, bet dar kartą, už kitus artistus ir už kitus žmonės šiuo atveju aš kaip visada ginčiu silpnesnį, užpulta ir šita visa, reiškia, sisteminė žiniasklaida, sisteminė Hebrytė. Aš tiesiog, vat, visiems pagalvokit, jeigu va tokį raštą parašytų Orlauskas, kad jisai neįsvesti renginio, kuriame dainuoja Kirilkinas, čia būtų toks skandalas, kad čia apsiverktų visa žiniasklaida ir suėstų mane sudraskytų gabalais. O dabargi niekas nemato. Reiškia faktas, kad visa šita akcija užsakyta, suplanuota ir apmokėta biudžetiniais pinigais. Vėlgi, jūsų visų pinigais mus visus ir naikina. Bet mes atsilaikysim, o aš tikiuosi jūsų visų palaikymo. Ir mes visi kartu tikrai susigražinsime valstybei. Tėvynė.